Leisk atspėti, kokia pirma mintis tau kyla išgirdu žodį policija. Turbūt mentai, farai, problemos. Labas vakaras, tai kas nutiko? Nugi sandėliukį kažkas ten šmirinėja. Turbūt nėra labiau apkalbėtos profesijos. Taip, policininko uniforma verčia kai kuriuos pasitempti. Bet po jas lypi ne problemų, o teisybės ieškantis žmogus. Tuo metu dar nežinojau, kad momentas, kai pasiryžti siekti tos uniformos, yra keičiantis gyvenimą. Tai savęs išbandymas. Kasdien. Girdėjau kai kuriuos sakančius, kad jie atėjo mokytis į policijos mokyklą, nes tai jų vaikystės svajonė. Turbūt dėl to jie greitai ir išėjo. Vaikystėje dar niekas nesvajojo kasdien taip sunkiai dirbti ir dažnai paukoti visą savo laisvalaikį. Kova, ginklai, kraujas, adrenalinas. Policijos darbas ne apie tai. Tai siekis ginti ir apsaugoti žmogų, gyvybę, arba tiesiog padėti tam, kuriam to reikia. Iš aš tampa mes. Tavo mokytojas tampa tavo kolega. O kartais ir atvirkščiai. Pasiruošimo procesas nėra toks, kokį jį visi įsivaizduoja. Bet tu turi tapti tuo, ko visi iš tavęs tikisi. Vis dar atsiranda tokių, kurie galvoja, jog atvyksti tam, kad nubaustum. Tačiau pamiršta apie sustojusį kvėpavimą tų, kurie laukia išsigelbėjimo. O kartais tiesiog pagalbos rankos, kurią galime ištiesti tik mes. Ten kokių nors vertingų daiktų buvo? Viskas gerai? Vargšas žmogelis, ačiū labai. Tai yra darbas, kurio neiškeistum į jokį kitą.